Sveiki sugrįžę į mūsų kelionę dviračiais po Lofotenų salas. Praėjusį kartą matėte kelionės pradžią Verioj saloje, o šiandien jau keliamės į pagrindinę Lofotenų dalį, kur mūsų kojytės jau turės žymiai daugiau darbo. Labas rytas, sako man Kristina išlindusi iš palapinės, bet jinai dar nenori rodytis, nes ką tik atsikėlus, mūsų palapinė čia. Išmiegojame Moskinės kempingė, vakar atvažiavam vakare. Tai gali man rodyti. Galiu? O, matai. Va. Įsikūrim, aišku, šičia buvo pilna palapinių, mes jau čia paskutinį išvažiuosim, buvo pilna palapinių, tai paskutinį vietą čia radom, prie pat mašinų. Bet jau mašinom buvo kempingas uždarytas, tik dviratininkų įsileido, buvo dar čia kelios vietos ant žolės, ant tokių atskardžių, visokiausių. Tai radom šiek tiek lygesnę, čia pasistatėm, išsimiegojom prastai, antrą naktį iš eilės prastai išmiegojom, nes čia, aišku, visi išvažinėjo kokią 5 ryto jau. Tai žiūrėsim, kaip mūsų tos atostogos čia gausis. Šiandien jau reikės minti iš tikrųjų. 50 km šiandien minsim ir turbūt po šito minimo bent jau aš miegosiu kaip kūdikėlis kitą naktį. Ir man atrodo, kad bus dienelė labai šilta, nes visoje Europoje yra... Belenkai karšta. Visoje Europoje yra apie 30 laipsnių šilumos. Ne Europoje, noriu pasakyti visoje Norvegijoje, tik šiauriniai dalyvai tai yra 20-25 kokie. Tai bus karšta, bet ne vieno debesėlio nebus tikrai lietaus, tai va tas tai džiugina. Paliekame kempingą ir važiuojame į Lofotenų patį galinį tašką. Į to pagrindinį Lofotenų salyno galinį tašką, nes mes buvom biškuką dar galiau, galim sakyti, prieš tai. Dabar kalnas, negaliu kalbėti. Va ten tolumoje matosi Verioj sala, kur mes buvom vakar. Šiandien esame jau čia. Dabar judame link O miestelio. Norvegai sako, kad Lofotenai prasideda nuo miestelio O, kuris yra šito salyno pačiam gale, tokiai viršūnėliai. Tai nuo O miestelio mes ir pradėsim, bet tik jo dar reikėjo biškį pavažiuoti apie 5 km nuo mūsų kempingo. Už manęs jau matosi nuostabus Lofoteno kalnai ir nuostabus gamtovaizdžiai. Keliukas nėra status, yra toks vingiuotas, šiek tiek tokie pakilimai, bet po kokį 10-20 metrų gal. Tai su tašytėm užsivarai viršų ir po to nuo kalniuko leidės įsibėgėjai ir ant kito pakėlių. Tai galim sakyti, tokių pastangų įdėti labai daug nereikia minant čia Lofotenose kol kas. Štai matote O miestelis, norvegiška raidė, tokia A su nuliuku ant viršaus, jie tarė O. Štai matote senovinę kepyklėlę O miestelėje, kur renkasi labai daug žmonių nusipirkti tradicinių kanelboller. Kanelboller tai tokios bandelės susuktos ir su cinamonu. Štai matote visas maistukas. Čia yra muziejus ir senovinis Norvegijos žvejų miestelis.
paliekame, o miestelį ten nedaug pabuvom, nes su dviračiais ten labai nepatogu. Siauras gatvelės. Toks tradicinis norvegų žvejų miestelis tenai. Už mano nugaros matosi toks tarp tokių gražių kalnų. Beje, čia yra vienas iš seniausių Lofotenų žvejų miestukų. Jisai buvo įsikūręs ant pačioje viršūnėje, jiems labai prieinamas vandenynas ir žvejyba čia tiesiog klestėjo visą laiką. Štai ir privažiavom pirmąjį tunelį Lofotenėse, bet jo nereikės važiuoti, nes yra važiavimas aplinkui. Takelis per čia ir pralysim, pravažiuosim. Netrukus kelias mus nuveda į Reiną, vieną gražiausių Norvegijos miestelių. Apsuptas kalnų ir įsikūręs tarp fjordų, Reinė atrodo tarsi iš atviruko. Čia trumpa atokvėpio akimirka, pasigrožiant atspindžiais ramioje įlankoje ir leidžiant laiką lėtai, tyliai, kaip pats kraštovaizdis. Taigi šito nuostabioje vietoje pavalgėm žuvies burgerį ir tokią norvegišką žuvienę. Buvo žuvienė labai skani, o burgeris toks, šiaip sau. Pigiausią variantą ėmėm, tai nebuvo kažkoks tai nevalgomas, bet nepatiko, kad žuvis buvo ten žuvies kotletas įdėtas, o ne grina žuvis. Šį čia pavalgėm šitoje nuostabioje vietoje ir važiuojam toliau. Pasižiūrėjom, kad mes šiandieną tik pusę kelio dar nuvažiavom, dabar jau yra beveik 3 valanda. Tai neskubėdami, jaučiu vidurkis greičio mūsų kokie 16 km per valandą. Čia be šansų paskubėti, nes čia visur stoji, fotografuoji, filmuoji. Ir daug kas čia atostogauja, su laiveliais plaukioja, pilna žmonių iš viso pasaulio, kalba visokiom kalbom. Netgi praktiškai čia, kai sutinki žmogų, iš karto angliškai kalbė, nes ir savim angliškai kalba, nes jo nieks nebežino, kas čia yra Norvegas, kas iš kokios šalies. Tai važiuojam dabar, gal netgi paragausim fish and chips dar, nes biškai pritrūko. Ir dar matom, kad čia visi atvažiuoja ir valgo tas kanel boller, tokias bandelės su cinamonu. Turbūt labai čia skanius ir populiarius, atrodo labai skaniai, bet jau šiandien valgiam, tai gal rytoj pasiimsim. Atvažiavome dabar paragauti tų fish and chips garsiųjų. Jau matau, tuoj atneš. Šitoks kioskelis yra, stalai tokie, mediniai gražūs stalai, įsikūręs miestelio vos ne centre. Thank you very much. Tada. Tai va, gavom tokiuose popierinėse indelėse. Na va, paragavom fish and chips ir tikrai buvo skanu.
Labai žuvis šviežia ir jinai tokia tip-top iškepus, ne per sausa. Pasiėmėm tik tai vieną ant dviejų, nes buvom jau pavalgę prieš tai, nes jinai dabar turbūt važiuosim šiek tiek greičiau, mažiau sustojinėsim, nes atsileidę jau minam. Dar tik pusę kelio numynėm, kurį buvom užsibrėžę šiandieną. O jau yra kažkur apie 4. Taigi minėm tos 20 km ir tame planuotame kempinge vietos nebuvo, nes mažiukas kempingiukas tenai labai mažai turi kempingų šitoms palapinėms vietos jie. Pasiūlė pavažiuoti biškai toliau virš čia atvažiavam prie tokio plataus balto smėlio pliažo. Pažiūrėkit, kiek čia vietos. Toks jisai laukinis balto smėlio pliažas, bet žmonių ant tiek, kad praranda tas laukinis pliažas savo žavesį iš tikrųjų. Bet radom tokią vietelę, dabar laukiu Kristinos, kol atvažiuos irgi. Statysim palapinę tokiose žolėse. Šiandien nuvargino ne tai, kad kilometrai, bet labiau saulė, nes ant tiek kepino, kad tokie biški pridusę esam. Apie nieko net nematai. Turite iš karto lovą miegoti ir viską. Čia ką kažkai?
Na vat, gavau jo kvapą šiek tiek, nes reikėjo į kalną mintinai sunku ir kalbėti. Šitoje vietoje nebuvom buvę dar Lofotenuose, nes esam buvę ir su mašina kelis kartus, tai šitoje vietoje nebuvom, nes čia toks nusukimas yra, tas kelias daugiau niekur neveda, bet yra toks keltukas, tai 11 val. Mums reikia būti tenai. Tai vienas toks entuziastas yra padaręs sezono metu dviračiams keltuką ir palei fjordo pakrantę dar plaukia, galima pasižvalgyti aplinkinės uolas, biškiuką galima apžiūrėti Lofotenus iš vandenynų. Tai būtent dabar tai ir padarysim. Tik tai, kad jo kaina yra šiek tiek, manau, kad brangokas, 400 kronų, tai čia 3-5 eurai gal kokie. Tai šiek tiek brangokas, bet tu išvengi to pavojingo tunelio ir tu dar pamatai Lofotenus iš vandenyno ir dar pasiplaukiai su senoviniu laiviuku ir plus dar turbūt sutiksi kitų dviratininkų, kurie irgi tenai tą keltą ims. Tai va, kaip matote, esu įsidėjęs ant šalmų irgi kamerą, tai šitą kamerą man tikrai padeda, kai noriu pafilmuoti, yra gražių vaizdų, bet negaliu su viena ranka vairuoti, nes kartais būna toks gan intensyvus eismas šičia Lofotenuose, tai šitą kamerą mane gelbsti. Tiesiog jie jungia ir palieki. Gali žvalgytis, žiūrėti ir maždaug tenai, aišku, iš akies tu nenutaikysi, bet vis tiek gali pafilmuoti kažką tai. Hello, hey. Tai va, dauguma netgi žygiuoja su kuprinėm čia, iš vienos vietos į kitą, yra tokių entuziastų. Ir kiti tiesiog keliais varo, nelipa per kalnus. O mes su Kristina varam dviračiukais. Jau priplauksim tuoj tą kelį, biškį vėjuota šiandieną. Tai gal bus dar fainiau plaukti, kai yra vėjuota. Pajausim, ką reiškia jūra. Na, šitas miestelis tai pasaka visiškai. Man dar netgi labiau patinka negu tas miestelis, kur mes buvom pirmą dieną. Nes vienas dalykas, čia mažiau turistų ir jisai toks visiškai autentiškas. Wow. Pažiūrėkit, kaip čia atrodo gražiai. Va, jau esam viduj, pakuoja mūsų dviračius jau. Pritvirtins gerai. Ir va, Kristina jau pasiruošus. Pasirodo, kad mes tik tai dviese čia kelsimės, nes tas pagrindinis yra kelias iš Balstad, iš kur atvyko žmonės, tai čia jų daugiau, o mes tik dviese. Tai čia atgalinės bus. Ir šitas keltas yra tuom įdomus, nes čia yra padarytas senas žvejų laivas, perdarytas į keltą. Va, Balstad Gut išsiverčia. Balstad tai yra vietovė, kur mes vykstam, Gut yra vaikinas. Balstad Gut vadinasi šitas keltukas.
Ir dirba jame jau, nenoriu sakyti tokio žodžio garsiai, bet jau nebedirbantys žmonės. Ir jie tiesiog padarė tokią savo pramogai, savo malonumai buvę žvejai, padarė va tokį keltuką. Padarė tokį keltuką ir kelia žmonės vieną kartą per dieną, į vieną pusę ir atgal. Čia 400 kronų iš vienam žmogui. Ja, och bodde länge, att det ser hört på språket, så har de fått... Man sako šitas kapitonas, kad sako, šnekėt gerai norvegiškai. Bodde. Bet jisai kalba su dialektu, aš girdžiu šiaurietišką. Ja. Taigi dabar bandom išsilaikyti ant denio, vėjas tai toks nemažas. Ir labai gražus yra iš tikrųjų krantai Lofotenų. Labai daug tokių olyčių tenai ir kirliukų matosi. Tu kaip kapitonas. Kaip kapitonas. Iš tikrųjų. Papajaus nuotykis. Jo, ir iš tikrųjų, nuotykis tai toks neblogas čia yra su tuo laiveliu. Žiūrėk, tai kaip papajus atrodo. Ta kepurė pasilengus. Kepurė yra prirakinta prie kaklo, kad nenukristų. Aplenksime šitą vėjuotą vietą, nes per šią vietą nėra tilto, yra tunelis eina per apačią. Ir eina savo kaip čia. Tai čia iš vienos salos į kitą keliamės iš tikrųjų. Biškai taškosi vanduo. Valgysim bakalao Lofotenuose. Nors ir portugališkas patiekalas yra bakalao, bet bakalao yra gaminamas iš Lofotenuose pagaunamos menkės. Namudiškai pagamintos čia. Matote tokioj vietoj. Ten netgi virtuvėlė matosi, jos ten dirba. Galim netgi pasižiūrėti. Reikalai tokie, atvykome į Unstad miestelį. Čia yra Unstad toks paplūdimys labai populiarus. Būtent populiarus surfinimo toks kaip rojus, surfinimo mėgėjams. Mes šitame kempinge buvom kažkada apsistoję su palapinė. Tačiau skambinau jiems prieš tai, sakė, kad nebegalim, pas jos kempingo nebėra palapinėms, yra tik tai namukai. Išsiunčiau Kristiną paklausti, gal ir leisis ant kokios žolės pasitiest palapinę, nes aš atrodo kaip toks nusiplukęs šuo dabar. Parmynęs visą dieną su dviračiu, Kristina tai jinai elektrinį mynė, visa dar žvali, nuėjęs gal kažką ir sukalbės. Jeigu čia nerasim, važiuojam tenai prie pliažo, ten galima išsimiegot, palapinę pasitiest prie pliažo, bet ten tik tai tualetas. Tenai nėra dušo, tenai nėra elektros iš viso. O Kristinė elektros tai verkiant reikia, nes jį reikia pasikrauti.
nes kitą dieną mes tikrai neįveiksim, kiek liko baterijos, kitą dieną tikrai neužteks. Sakė, galite miegoti paplūdimyje, ten bus tualetai, bet nebus dušų, o dėl baterijos tai aš galiu pasikrauti čia. O dėl dušų čia neklausai? Jie neduoda jokių dušų.